Šiandien žiniuose. Kaip sėkmingai gyvendinti savo duotus naujametinius pažadus, pradėti sportuoti. Dažniausiai žmonės išsikelia per didelius tikslus, tarkim atėjau, noriu per mėnesį ten numest 10 ar 5 kg ir man jie nenukrito. Alytaus kraštotyros muziejus kviečia aplankyti žymiojo 20 amžiaus pradžios fotografų įvertintų tarptautiniu mastu Balio Buračo fotografijų parodą. Jis reprezentuoja tą romantizuotą 20 amžiaus tarpukario Lietuvą. Alytaus Ultra baigė pasirodymą Lietuvos tinklinio federacijos taurės turnyre. Labas vakaras, su jumis Dzūkijos televizijos žinios ir aš Tomas Pukys. Pradėkime žinias. Dažnas žmogus prasidėjus naujiesiems metams išsikelia su naujus iššūkius ir tikslus. Neretai tai būna pažadas pradėti reguliariai sportuoti ir pirmojo metų pirkiniu tampa sporto klubo abonementas. Tačiau, nors pirmosios treniruotės teikia didelį džiaugsmą, vėliau entuziazmas ima blėsti ir kai kurie naujokai netrukus užvirė sporto klubo duris. Kaip neprarasti motyvacijos sportuoti ir įgyvendinti savo duotą naujametinį pažadą, domėjusi žurnalistė Rūta Kašėtienė. Prasidėjus naujiems metams, daugelis išsikelia ir naujus tikslus bei pasižada įgyvendinti naujametinius pažadus. Vienas dažniausių naujųjų metų pažadų sau pradėti reguliariai sportuoti, tai pastebi ir sporto treneriai. Iš tikrųjų, po naujų metų tai padaugėja žmonių ir ateina ir daug naujų norinčių sustiprėti, pakeisti savo kūno linijas, būna pašvenčių visi apsivalgę, tai jau sako, sieksiu naujo tikslą. Tačiau kai kuriems įgyvendinti savo duotą pažadą sportuoti gali būti sunkiau. Neretai entuziazmas išnyksta vos po kelių treniruočių savaičių. Priežastis – per didelių tikslų išsikėlimas ir greito rezultato siekis, sako sporto klubo Olimpo kalnas gym trenerė Simona Vaičiulienė. Šiaip dažniausiai žmonės išsikelia per didelius tikslus, tarkim atėjau, noriu per mėnesį ten numest 10 ar 5 kg ir man jie nenukrito. Ir tada jie praranda motivaciją ir nebeina. Nori iškart, kad po mėnesio pas jos pilvo nebūtų, kad viskas būtų idealiai. Tada būna kartais netinkamas treneris, kuris galbūt per sunkias duoda treniruotės, žmogus persistengia, jam būna per sunku, tada jisai pavargsta ir nebelanko. Būna kartais tokių variantų, bet čia apskritai aš apie visus klubus šneku. Turi atrasti savo žmogų, kartais tiesiog treneris netinka. Paskiau mityba. Su mityba būna dažnai problemos, nes žmogus nesusitvarko, neturi valios, ne? Tai pagrindas yra mityba. Jeigu tu nori gerai jausis, tai turi stengti su treneriu kontaktuoti, ką man geriau valgyti, kaip ir kada, kad jaustumės gerai. Nes būna kartais ir ateina į treniruotę, nepavalgia žmogus, nebeturi jėgų, jam būna silpnai ir jis jau paskiau nenori įsportuoti. Tai va, tokių visokių niuansų būna. Bet taip, žmonės dažnai atėjo persistengia vieni. Todėl visą laiką siūlau pasirinkti asmeninį trenerį arba bent jau pradėti nuo grupinių treniruočių, nes mes sportuojam komandoj, matom vieni kitus, stebiam ir pakoreguojam. Trenerė patarė, kaip neprarasti motyvacijos vos pradėjus sportuoti ir įgyvendinti savo duotus pažadus. Reikia stengtis dėl savęs, labai save mylėti ir visą laiką žiūrėti taip, kaip tu jautiesi. Jeigu negerai, tu turi visą laiką keisti aplinką, išeiti, pabandyti vieną treniruotę, kitą. Tai va, nepersistengti, tai reikia pradėti nuo mažo tikslo, tarkim, noriu 2 kg numest, arba padaryti 5 atsispaudimus po mėnesio, tu jau didink tą tikslą, po truputėlį reikia taip laiptukais žengti, o ne tai, kad ateiti ir jau visko noriu iš karto. Tai va, dažniausiai tokiem žmonėm ir dinksa ta motivacija greičiau. Mes laiką patariam, ką rinktis, arba grupinės treniruotės, arba su asmeniniu treneriu. Jeigu žmogus turi kažkokių problemų, pradžiai geriau būtų pradėti su treneriu, kad treneris pasižiūrėtų problemas ir patartų. Būna, gali išbandyti grupinės treniruotės. Jeigu per sunku, tada mes ieškom alternatyvų, tarkim, kalanetiką ir panašiai. Tai jeigu, tarkim, žmogus gyvenime nesportavęs ir jis ateis į body pump, kaip aš sakau, treniruotę, jam bus tikrai sunku ir tikrai jisai gali nebegrįžti daugiau. Tai mes pasakom, apšilk su treneriu, treniruoklių salėje pajudėk, tada kokia gali kalanetika, jeigu nepatinka kalanetika, nes kiekvienam žmogui atskiri dalykai skirtingi patinka, tai tada jau gali ateiti ir rimtesnį treniruotę į, tarkim, body pump, ne? Tai va, tai mes patariam visą laiką, reikia atsižvelgti, ką patarė treneris dažniausiai. Pasak trenerės, pastaruoju metu itin populiarios body pump treniruotės, neblėsta ir treniruoklių salės populiarumas.
Iš tikrųjų, tai aš prieš kokius 4 metus pradėjau pam treniruotis vestu su štangutėm. Tai ten jos būna pagal ritmą, pagal muziką, labai smagios. Tai iš tikrųjų dabar labai daug žmonių net nesutalpinu į grupės. Labai patinka žmonėm, nes ten toks yra užvedimas, smagi muzika, tu sportuoji, nejauti to sunkumo. Tai va, tai pam treniruotė, tai kol kas populiariausia su štangutėm grupinė. O treniruoklių salė, nu, tai manau visą laiką jinai bus tokia populiari, žmonės aktyviai šiuo metu sportuoja, kažkaip nesiskundžiam, tikrai rytais būna žmonių ir vakarais. Kokios treniruotės ar jų deriniai gali leisti, na, greičiausiai pasiekti tuos užsibrėžtus tikslus tiek sulieknėti arba padalinti kūno formas arba fiziškai sustiprėti? Man asmeniškai labiausiai tai patinka grupinės treniruotės, nes mes dirbam su laisvais svoriais, tai tarkim funkcinės, tai reiks diržai, gyros, tai tu ir koordinacijai pratimų padarai, ir tavo kūnas stipriai, ir lankstumas, tu judi. Tai žmonės, kurie dirba sėdimą darbą, aš visą laiką sakau, neikit jūs ir nesėdėkit ant tų treniruoklių, jums reikia judėti, kad jūsų visas kūnas dirbtų, o jie padirba sėdimą darbą, ateina į treniruoklių salę ir vėl sėdi ant treniruoklių. Jie nepagalvoja tiesiog žmonės, nu, reikia žmonėm daugiau švietimo. Aiškinti, kaip reikia, kokias geriau, sakau, atrinktis tas treniruotės. Nusprendusiems pradėti sportuoti, pavyzdžiui, treniruoklių salėje, trenerė Simona Vaičiulienė pradedantiesiems patarė būtinai tai daryti konsultuojantis su asmeniniu treneriu. Čia yra būtina ypač žmonėm, kurie tik pradeda sportuoti, nes, nu, įsivaizduokit, ateinat į treniruoklių salę ir jūs net nežinot, ką su tuo treniruokliu daryti. Tai mes laiką pasiūlom kokias bent jau 3 asmeninės treniruotės, stengiamės per jas kuo daugiau visko išmokint, sudarom programą, žmogus pradeda dirbti, turi klausimų, klausia, nori, kiti eina ir pastoviai. Tarkim, jiem reikia, kad kažkas stovėtų šalia, ne? Tai kitiem to reikia, kitiem užtenka, kad tik juos apmokintų. Nu, tai va, tai šiaip būtina yra. Pačią tokią va pradžią įvadą pasidaryti su treneriu. Sportuojant ne tik gražėja kūno linijos, bet ir gerėja sveikata bei gyvenimo kokybė. Labai pagerėja nuotaika po treniruotės, atsiranda daugiau jėgų, jeigu ryte sportuoji, tai iš vis visą dieną būna superinė. Sustiprėji fiziškai, emociškai, visą laiką gerai jautiesi, nu, labai labai daug pliusų yra. Tik tai eikit ir sportuokit ir nepasiduokit. Pasak trenerės Simonos Vaičiulienės, pirmieji sporto užsiėmimų rezultatai ir norimi kūno formų pokyčiai pastebimi po maždaug 3 mėnesių reguliarių treniruočių. Iki vasario 4 dienos Alytaus kraštotyros muziejus kviečia aplankyti žymiojo 20-ojo amžiaus pradžios fotografo įvertinto tarptautiniu mastu Balio Buročio fotografijų parodą. Parodos kuratorė Nacionalinio Mikalojaus Konstantino Čiurlionio dailės muziejaus liaudės meno skyriaus rinkinių saugotoja Monika Gineikienė. Parodą sudarė prieš 5 metus. Alytaus kraštotyros muziejuje eksponuojama žymiojo 20 amžiaus pradžios fotografo Balio Buračo fotografijų paroda iš Nacionalinio Mikalojaus Konstantino Čiurlionio dailės muziejaus rinkinių. Parodai pavadinti pasirinkta fotografo frazė "to jau fotografuoju", kuri atspindi jo aistrą fiksuoti ir dokumentuoti. Mes praėjusių metų pabaigoje, jo tuo gražiu šventiniu laikotarpiu, atsivežėme parodą iš Nacionalinio Mikalojaus Konstantino Čiurlionio muziejaus. Nuostabią parodą, atspindinčią Lietuvą tokie, kokie jinai buvo prieš gerą 100 metų. Tai yra žymaus tarpukario fotografo Balio Buračio fotografijų paroda. Na ir vėlgi gražiai bendraujant su kolegomis muziejininkais iš Kauno, ta mintis kilo labai natūraliai, nes mums Alytui, kaip vienam iš Dzūkijos, vadinkim, ambasadorių kultūrinių, tai labai yra aktualu mūsų visuomeniai parodyti, kuo daugiau tos istorijos, kokybiškai papasakoti apie mūsų paveldą. Na, jeigu apie patį Balį Buračą, tai yra, galima sakyti, praėjusio amžiaus kaip ir fenomenas. Užsidegimas kraštotyriniai veiklai jau
tos asmenybės buvo nuo pat mažens, galima sakyti. Gimė jisai nedidelėme Sidarių kaime 1897 metais sausio 18 dieną. Taigi jau greit minėsime Balio Buračio 125-asias metinės. Pirmąjį savo fotoaparatą, dumplinį fotoaparatą, įsigijo iš vokiečio, išmainęs jį į savo drožinėtą, savo rankomis drožinėtą lazdą 1915 metais, na, tai būdamas jaunuolis. Ir nuo to laiko ėmė dokumentuoti, fiksuoti Lietuvos kaimą daugiausia, kraštovaizdžius, žmonės, portretus, tokiuos, kokie jie buvo tuo laiku. Galima sakyti, kad šita paroda ir iš tiesų visas Balio Buračio palikimas, jis reprezentuoja tą romantizuotą 20 amžiaus tarpukario Lietuvą, kokia jinai buvo. Balys Buračas, keliaudamas po Lietuvos etnografinius regionus, fiksavo žmonių kasdienybę, šventes, drabužius, kitas gyvenimo akimirkas. Šioje parodoje eksponuojama tik maža dalis fotografo palikimo, sako muziejininkė. Na, tai pirmiausia, gal reikia pasakyti, kad tai yra tik mažytė dalis Balio Buračio palikimo, kuris yra saugomas Nacionaliniame Čiurlionio dailės muziejuje. Ir jis yra... Šita paroda suformuota iš stiklo ir filmo negatyvų rinkinio, išrinktos tiesiog charakteringiausios nuotraukos. Fotodrobėse pavaizduoti yra žmonių portretai ir akcentai yra į jų drabužius. Na, arba kažkokios grupinės fotografijos, kur žmonės pozuoja. Ir juose matomos įvairios detalės, ar tai būtų vestuviniuose drabužiuose, ypatingai moterų galvos apdangalai, tai yra kalpokai su dirbtinėmis gėlėmis papuošti, kepurėlės, nuometai, nuometėliai. Vyrų drabužiai taip pat atskleidžiami. Akivaizdu, kad jie yra daug kuklesni. Galim pasidžiaugti, kad tikrai ir iš mūsų kraštų yra viena kita fotografija, tai galime vėlgi pažvelgti ir į mūsų na, žmonės gyvenusius praeito amžiaus pirmoje pusėje. O įrėmintos fotografijos, jos daugiau reprezentuoja tą mano minėtą kasdienybę, taip pat šventes, pasiruošimą šventėms, taip pat architektūrą to meto na, ir visą, galima sakyti, platų kraštovaizdį to meto Lietuvos. Fotografas Balys Buračas nusipelnęs ir tarptautiniu mastu. Tai dar svarbu turbūt būtų paminėti, kad Balys Buračas yra nusipelnęs, vadinkime, ir tarptautiniu mastu. 1937 metais jisai buvo pakviestas dalyvauti į pasaulinę parodą, kuri vyko Paryžiuje, ir ten nuvežęs savo 27 etnografinės nuotraukas laimėjo didįjį aukso medalį. Tai iš tikrųjų buvo labai didžiulis tas laimėjimas. Na, savo darbus jis spausdino ne tik Lietuvoje, jis bendradarbiavo ir su tokiais leidiniais kaip Illustrated London News, garsiaja Lerus enciklopedija, taip pat čekų, vokiečių spauda. Na, ir jau maždaug trečiojo dešimtmečio pabaigoje atsidėjo tik tai kraštotyriniai veiklai. Ir jeigu reikėtų Balį Buračą apibūdinti kaip, na, koks didžiausias jo nuopelnas, tai jis yra pirmasis kraštotyrininkas, kuris savo, vadinkime, darbus darė fiksuodamas juos fotoaparatu, aprašinėdamas, labai nuodugniai tyrinėdamas to meto tą kultūrinį lauką. Fotografijų parodą muziejuje apžiūrėti galima iki vasario 4 dienos. Sausio 10 dieną apie 7 valandą Prienuose Martišiaus ir Vytauto gatvėje šviesoforų signalais reguliuojamoje sankryžoje vyras vairuodamas automobilį Volkswagen Golf, sukdamas į kairę pusę, kliudė per pėsčiųjų perėją ėjusią pėsčiąją. Nukentėjusiai prireikė medikų pagalbos. Sausio 10 dieną apie 6 valandą Varėnos rajono kelyje Varėna Matuizos Valkininkai ties po Šalčių kaime vyras vairuodamas autobusą su 14 keleivių, esant slidžiai kelio dangai, sukdamas į kairę, nuvažiavo nuo kelių ir atsitrenkė į kelkraščio griovį. Trys moterys pristatytos į ligoninę. Sausio 10 dieną apie 16 valandą Lytuje adresu Naujoji gatvė 74 galimai automobilio Audi A4 vairuotojas, išvažinėdamas iš automobilių stovėjimo aikštelės, atsitrenkė į kitą stovėjusį automobilį Suzuki. Jį apgadino ir iš eismo įvykio vietos pasišalino.
Sausio 10 dieną apie 16 valandą Alytuje sporto gatvėje parke rastas miruso nenustatytos tapatybės apie 50-60 metų amžiaus vyriškio kūnas. Pradėtas ikiteisminis tyrimas mirties priežasčiai nustatyti. Dėl kelialapio į Lietuvos tinklinio federacijos turės pusfinalį į kovą Alytaus ultra tinklininkai nepasipriešino vieniems A diviziono lyderių Šiaulių Elga Master idėja Dubysa tinklininkams. Lietuvos vyrų tinklinio B diviziono lygoje žaidžiantys Alytaus ultra tinklininkai baigė pasirodymą Lietuvos tinklinio federacijos taurės turnyre. Ketvirtfinalio kovoje iki dviejų pergalių pirmajame susitikime Alytaus ultra namuose priėmė vieną iš stipriausių šių metų Lietuvoje komandų – Šiaulių LG Master idėja SM Dubysa. Pastarasis mečas baigėsi svečių pergalį 3-0. Kita diena vyko atsakomosios rungtynės Šiauliuose, tačiau ir ten savo pranašumą įrodė šiauliečiai rezultatu 3-0. Jau netrukus alytiškai grįš į Lietuvos tinklinio čempionato kovas, kur kitą šeštadienį Panevėžyje laukia susitikimas su Panevėžio agrochemijos komanda. Tai tiek šiandien žiniuose, netrukus orai. Gražaus jums vakaro! Penktadienio naktį iš vakarų šalį pasieks naujas drėgmę nešantis Atlanto ciklonas. Dangus bus apniukęs, daug kur daugiausia šiaurės vakarinėje pusėje palis. Dieno orai ir toliau labiau primins rudenį. Išliks niūru, dangų užklos vientisas pilkų žemų debesų masyvas. Daugelį rajonų vis sulauksime įkyraus ir gana sodraus lietaus. Vėjas krypties nekeis ir toliau bus gana gūsingas. Artimiausią naktį Alytuje ir Vilniuje termometrai rodys 2, Kaune 4, Klaipėdoje 6 laipsnius šilumos. Penktadienio dieną Alytuje bus 4, Kaune 5, Vilniuje 3, Uostamiestyje 6 laipsniai šilumos.